Yes. Labas rytas, labdina, labas vakaras. Viena diena ir dar viena nuotykiai. Šiandien yra paskutinė diena metuose. Jei žiūrite, tada kada keltas šis epizodas, tai yra jau naujieji metai. Visus su naujais. Bandome kažką šiandien nuveikti. Net nežinau labai, ar kažką filmuosime ties naujaisiais. Dėl to, kad įvarysime kažkur į kažkokį tai susitikimą, kur bus daug žmonių ar kažkas tokio. Automatiškai būsime tenai. Todėl nelabai pavyks kažką filmuoti ir paskui editinti. Todėl reikės viską pasidaryti iki to būtent laiko. Ir rytoj epizode bus vaizdų iš fejerverkų ar kažkas tokio, tokie dalykai bus. Todėl palikime tai rytoj. O šiandien pakalbėsime draugai daugiau apie 2017 metus, kokie jie buvo ir panašiai. Galvojau šiaip kaip geriau būtų perteikti čia visą medžiagą, bet man prilipo ir bus toksai kaip vadinamas Aivaro Rewind 2017. Taip. Visų vlogų tikrai neimsime, nes vlogų yra žiauri daug. Nes reiktų kelti 365 vlogus, tai žinote, tikrai būtų žiauri daug darbo. Naujų metų pradžia buvo visai nebloga. Todėl, kad buvome kaip tik išleidę iki tvartas, jisai labai stipriai pašoko, daug ką pasiekėme. Ir tada prasidėti naujų metų. Buvome kaime, atostogas ir panašiai. Sukūrėme visai neblogų epizodų, surinkome dvi normalų kiekį peržiūrų ir panašiai. Not a cloud in the sky. Sun-kissed ladies filled full of daisies, baby. I'm thinking about the summertime. And you could paint a picture of the sunset filled in the sky. Playing lazy in the shade with your favorite shaped eyes. You could be up on the beach just chilling in your seat. Or smoking weed holding the leaf and watching time fly. Cause it's the summertime. Na, žinoma, buvo toksai kaip ir stabdis. Rinkome po porą šimtų tik tai peržiūrų, tai aišku buvo normalu, Aivarui kažkaip visiškai nesureikšmindavau to nieko. Būdavo vienas kitas teigiamas, neigiamas komentaras, vienas kitas tik tai plomai komentaras būdavo porą laikų. Ir 200-300 tenai, sakykime, peržiūrų, kartais 500 pasiekdavo, tai būdavo wow, ar kažkas to. Not a cloud in the sky. Sun-kissed ladies filled full of daisies, baby. I'm thinking about the summertime. Cause it's the summertime, girl, glad it's finally here. Cause the summertime, about the best time of the year. We're feeling right, sunshine, take away the fear. The party all night, celebrate the year with you. Cause it's the summertime. I'm thinking about the blue skies. I'm thinking about the summer nights. Žinoma, laikui bėgant viskas keitėsi, buvo viskas normaliai su mokykla, laikėme egzaminus, tada priėmė prie to, kad netgi buvo mūsų šimtadienis. Tada labai stipriai suartėjome su savo klasiokais, kažkaip tiesiog prisirišome šiais metais aplamai. Žiauriai nuoširdžiai visi bendraudom, labai smagiai leisdom laiką, tiesiog daugiau bendraudom ir panašiai. O tai, manyčiau, būdavo tikrai labai gerai. Cut open, a crazy feeling hit me like a fast locomotive. Had no worries about the world, just filled with positive emotion. No worries about tomorrow, I was living in the moment. Then I realized that I was floating, thinking what the hell was in that bag. His damn it, shit is potent, and the man just laughed and told me it would be alright. Shook my hand and told me grab my friends to take a drive. Rewriting in a town with the windows down. Tos draugystės ne tik buvo toje vietoje, kad va tik su klasiokai, bet ir aplamai tiesiog stipriai sustiprinom ryšį su Aurimu ir aplamai kitais žmonėmis iš sodų, dėl to, kad tikrai daug turėdavom TWS ar kažkas panašaus. Tikrai daug laiko praleisdavom susimu ir tokio gero produktyvaus laiko, kad nufilmuodavom kažką tokio linksmesnio. Ir žinoma, atradome YouTube draugų, kurie buvo irgi žiauriai tobuli ir panašiai, ir kurie ir dabar yra tobuli. Tikrai su jais man gera bendrauti ir kažkas panašaus, nes tikrai geri žmonės, o tai yra labai nuostabu. What your name is, baby, I would like to know. What's this game you play and ends it all for show? The way you walk, baby, woo. And you talk, baby, woo. And you move, baby, woo. Show me something, show me something good. Na,
Aišku, vienas dviratis lūžo, kitas ne, dabar turime šitą vieną dviratį, to nebeturime. Tai buvo bišiukas žiaurų šiek tiek, bet visgi, visai smagiai praleidome tada irgi tas dienas visas. Atradome dar vieną žmogų šiais metais, kuris mums labai daug reiškia ir panašiai. Su epizodais tikrai nesusijęs ar kažkas tokio. Tada buvo dar tokių dalykų kaip išleistuvės ir kiti baliukai, kaip paskutiniai skambučiai ir taip toliau, kurie buvo irgi labai nastabus, kalbantės klasiokų veiklomis ir panašiai. Time I went and said goodbye. Now I'm back and not ashamed to cry. Ooh, baby, here I am. Time sealed the level, I'm yours. Yeah, say here I am. Lietuvės buvo toks dalykas nutikęs, kad ištrynė mūsų vieną žiaurių gerų vaizdo įrašų. Tai yra kai krikštėm pirmokus, bet ar ištrynė ar netiksliai dabar nepasakysiu, bet man buvo atsiuntę laišką, kad autorių teisių pažeidimai, ta prasme smurtas ir panašiai, ir man atrodo, jį ištrynė, nes dabar žiūrėdamas aš jo neradau, todėl tai dar nutiko šiais metais. Ir aplamai, tikrai, pasiekėme tarybą, kad mūsų peržiūrų skaičius per vlogą pakilo iki 1000, tai yra iš to buvo. Atrado dar didesnis palaikymas, buvo viso įvairių nutikimų, kai kurie labai daug stumė, paskui visi perėjo į tą, kad tik tai pozityvas. Vėl man čia metai žiauriai patinka, kad tas pozityvas yra 100%. Darėme daug nesąmonių kaime, tai yra su Honda važinėjame, maudėmės tai pradžioje, tai pabaigoje metų ir tikrai daug visokių eksperimentų šiemet padarėme, kad netgi per žinias mus parodė ir daug daugiau, o tokie metai tikrai yra manyčiau skaityti. Taip, dar pasiekėme net ir ne vieną tūkstantį, per šios metus pasiekėme 2000, 3000, 4000 ir beveik 5, kiek, 4,5 dabar, tai beveik 5 čia, beveik. Toks dabar sezonas, kada tikrai, kaip tikrai, prenumeratų skaičių padidėjo. Don't miss your smile, I miss your smell. Yeah, you have the wrong, but don't make bad. Just take your time till you feel well. Yeah, wanna go back to what we had. Daug sportavome, išlikome savimi, stipriai pasikeitėme į gerąją pusę, kiekvieną dieną skutėmės ir dabar reikės varyti skustis, nes aš šiandien nesiskučiau. Nu žodžiu, tikrai produktyvus, gražus metai. Norėjusi biškį daugiau, bet kas pavyko tas, aš didžiuosi savimi, nieko labai nekeišiu, nes tik
per tas klaidas, per tos pasimokymus mes esame šioje vietoje būtent dabar. 18 metai laukia, kurie bus tikrai žymiai stipresni, žymiai galingesni ir žymiai geresni. You don't know how long I've waited to be with you back in your arms. So should I stay or should I go? Jums mėlysus, gerų naujų, kaip ir sakiau. Tikiuosi, jums buvo tokie geri metai. Parašykite savo nutikimus, pasidalinkite savo įvykiais per šios metus. Gal buvo kažkas gero, gal buvo kažkas blogo. Tiesiog komentuokite, leiskite vieni kitiems viską pažinti ir galbūt tie įsikalbėjimai jums padės. Ir žinoma, man atsiminkite, kad yra tikrai įdomus. Todėl komentuokite, dalinkite savo draugais, mano epizodais ir panašiai. Ir šiais metais viskas. Daugiau nebefilmuosime. Bet susitiksime, draugai, kitais metais. Bet jums jau kiti metai, todėl susitiksime rytoj. Iki, draugai. Yeah, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Aka tavo. Man kiek daug vaizdo įrašų dabar siunčiasi pas mane, nes aš daug kačių pridėjau. Normaliai. Tuomet, draugai, susitiksim rytoj. Sveiki savo svajonių ir iki.